Kokios naujovės pasirodė dabar, kaip šitoj srity? Menstruacinės taurelės. Jo. Kažkam teko girdėti, bet yra moterų, kurios tikrai nieko nežino. Aš. Papasakosiu. Kuo jos yra gerai? Jos, kaip sakyt, tamponą mes kišame į vidų, ar ne, taurelę mes kišame į vidų taip pat. Bet tamponas jisai sugeria, o čia surenka. Kuo ji yra labai patogi, tai kelionių metu. Tai yra nepakeičiama. Ar jūs skrendat lėktuvu, ar maudotės, pavyzdžiui, maudantis, ar ne, su tamponu, tai mes įlindom į vandenį ir mums reikia jį traukti lauk ir išmesti. Čia, kadangi mūsų gimdos kaklelis jis tarsi vakume, bėga tas kraujas, vanduo nepapuola į ją. Šią taurelę galima naudoti apie 12 valandų. Tai labai ilgai pusė paros, gali būti ramiai, kad tau niekas niekur nieko. Kad būtų jam sveikos, gražios, gaivios ir kad sijonai kilnotųsi. Ir mes nebijotumėm.